Labas vakaras, kavinės fantastiškos žiūrovai, klausytojai, susirinkę į šį vėl nuotolinį mūsų renginį. O šį vakar mūsų tema yra karinė aviacija ir jos ateitis. Na, per pastarąjį pusmetį mes turbūt visi apie karinę aviaciją išgirdome daug daugiau, negu buvome girdėję anksčiau, net ir patys pinigus rinkome Bairaktarui ir kitiems dronams ir apie visą tai. Ir ne tik tai, ir ko galime tikėtis artimiausiai ir ne tik artimiausiai ateityje, mums papasakos Valius Venskūnas. Valiu, ar girdimus? Girdžiu, sveiki visi. Puiku, taigi žodis Valiu tau. Dėkui, kastyti, jeigu dar leistum parodyti skaidrės, būtų puiku. Taip, tikrai. Taip, jau leidau. O žiūrovams priminsiu, kad nedvejodami rašykite klausimus į komentarų skiltį prie transliacijos Facebook live, o po pranešimo tuos klausimus Valiui perduosiu. Taigi, Valiau, žodis tau. Dėkui. Tai štai, esu Valius Venskūnas, aviacijos žurnalistas. Ką tai reiškia, nežinau. Iš principo darau tą pačią žurnalistiką, kokią ir bet kokią kitą, tik tiek, kad sritis, apie kurią rašau, yra aviacija. Porą metų dirbu portale Aerotime, tai čia toks siauruose ratuose plačiai žinomas vienas didesnių pasaulyje aviacijos naujienų portalų konkrečiai. Na ir daugiausiai domiuosi gynybos, karybos, aviacijos temomis. Tai tiek apie mane, gal kas nors žiūrėjusių buvo paskutinėme Litonikone ir ten aš skaičiau paskaitą apie civilinę aviaciją, tai yra, ko iš jos galima tikėtis per artimiausius 100 metų. Kaip jie atrodys? Atsiprašau, Valiau, bet tu ekranu tai nesidalini. Ach. Prašau atleisti. Va, dabar turėčiau dalintis. Taip, dabar man. Nuostabu, labai persiprašau. Tai štai, Litoniko nepasakojau apie civilinę aviaciją, kaip jį galėtų atrodyti po 100 metų, pristačiau keletą tokių einamų technologijų ir inovacijų, kurias galima tikėtis per artimiausią 100 metį pamatyti ore skraidant mums virš galvų. Na ir galvojau kažką panašaus padaryti apie karinę aviaciją, tai yra kaip jį galėtų atrodyti po 100 metų, kokios technologijos turi potencialo išplisti, pradėti dominuoti, na ir kaip jį apskritai karinė aviacija galėtų skirtis po 100 metų nuo šiandieninės. Problema su tuo iškilo viena ir labai didelė, tai kad, na, sunku tikėtis kažkokias kitas technologijas iškylant išskyrus vieną pagrindinę, tai yra tokį didelį dramblį kambaryje, konkrečiai dronus arba bepiločius orlaivius. Tai vietoj to, kad apie kažką tai konkrečiai kito pakalbėti pagrindę, manau, vertėtų apie tai, kadangi koks konfliktas per paskutinius 20-30 metų, gal net ir šiek tiek daugiau bevyktų, viena iš centrinių iš tiesų vietų ant jos scenos užima bepiločiai orlaiviai. Tai štai, dabar iš pradžių toks nuobodžioji dalis, kadangi nemanau, kad visi žiūrintys ar klausantys yra labai susipažinę su karinė aviacija, su kuo jinai valgoma, kaip jinai atrodo ir kaip apskritai veikia, tai, na, labai trumpai, karinės aviacijos yra daug ir jinai yra labai įvairi, bet, aišku, pagrindinis tikslas, kuris jie vienyje, tai dalykai, kurie skraido ir dalykai, kurie skraidydami kažkokiu būdu prisideda prie karo, tai yra ginkluoto konflikto. Taip labai trumpai perbėgant, iš tiesų yra daug skirtingų rūšių orlaivių, kurie yra naudojami karinėje aviacijoje. Na, čia surinko tokius pagrindinius, labiausiai matomus, žinomus, bet aišku, praignoravau daug kitokių rūšių. Tai, na, naikintuvai, kuriuos
toks, sakykime, tokios roko žvaigždės karinės aviacijos, tai yra greičiausi, galingiausi, stipriausi ir brangiausi dažnai lėktuvai skirti, na, naikinti, tai yra daužyti dalykus pagrindę ore, tai yra numušinėti kitus lėktuvus, bet, na, daugumą naikintuvų gali naikinti ir ant žemės esančius taikinius, ar ten užsimti kažkokią žvalgybą, ar dar kažką tai tokio daryti. Yra toks dalykas, kiekvienas žmogus turi supergalę iš tiesų iškviesti bet kada naikintuvą, kad jis atsirastų netoliese. Viskas, ką reikia padaryti, tai realiai nusipirkti lėktuvo bilietą ir skrendant bet kur, bet kokią oro liniją, pasakyti stiuardesei, kad turit bombą. Ir per artimiausias gal 15 minučių šalia atsiras naikintuvas iškart, kad, na, tiesiog dėl viso ko prižiūrėtų. Čia juokauju, taip niekada jokių būdų nedarykit, nes viena vertus esit į kalėjimą, kita vertus man paskui teks apie tai rašyti, kas nėra labai smagu. Tai va, kita, sakykime, irgi pakankamai matoma rūšis karinės aviacijos yra bombonešiai, tai yra stori dideli lėktuvai, kurių pagrindinis tikslas yra naikinti kažką tai storo ir didelio esančio ant žemės, tai yra šiais laikais dažniausiai strateginius taikinius. Tokie autobusai, sakykime, su bombom prikrauti, skrenda toli, neša daug ir numetant kažko tai, kas apačioje nepatinka. Na, šiais laikais dar leidžia raketas dažniausiai, ne tik meto bombas. Atakos lėktuvai yra toks tarpinis variantas tarp naikintuvų ir bombonešių, tai yra lėktuvai naikinantis kažką ten žemės, bet palyginus nedideliais kiekiais, nedideliais atstumais ir kai reikia kažką padaryti labai, labai greitai, na, šiek tiek mirštanti iš tiesų rūšis, nes paskutiniais dešimtmečiais jos labai išstuminėja naikintuvai ir visokį kitokį dalykai. Žvalgybiniai lėktuvai yra lėktuvai, kurie žvalgo, senovėje standartiškai jie ten žiūri, ar kur yra išdėstytas priešas, ten mato, kur, kas vyksta ant žemės priešo teritorijoje. Panašiai šiais laikais žvalgybiniai lėktuvai dažniau naudojami klausytis, ką išnekat telefonu, kur naršot internete ir panašiai, nes, na, šiuolaikiniai tiesiog lėktuvai taip gali daryti. Na ir transporto lėktuvai irgi yra stori ir veža daiktus, tai yra kokį nors kilnojamą turtą, kurį turi kariuomenė, ten įvairių šalių prezidentus ir tankus ir panašiai. Tai va, tokį bendrais bruožais, aišku, aš čia visiškai praignoravau dar kokius nors sraigtasparnius, kurie realiai visas šitas rolės gali atlikinėti priklausomai nuo modelio ir tipo, ar ten kažką tokio, bet kad tiesiog turėtume bendrą tokį supratimą, penkios realiai labiausiai matomos, svarbiausios, didžiausios rūšys karinių lėktuvų, kurios sudaro, sakykime, pagrindą karinės aviacijos beveik kiekvienos šalies. Ne, nu, Lietuvoje, tarkim, mes iš visų šitų penkių rūšių turim gal pusantros, na, bet ką jau padarysi, aviacija kainuoja, apie ką irgi šiek tiek pašnekėsim. Tai vat, jeigu kalbėt bendrai apie karinę aviaciją, jie reguliuoja keli tokį bendri labai svarbus dėsnį. Vienas iš tų, pakalbėkime apie tris, jo aišku yra daugiau, bet tokį trys, sakykime, pagrindiniai, kurios pastoviai metai iš metų, paskutinį šimtmetį galime matyti karinėje aviacijoje. Vienas iš tų dėsnių yra evoliucija. Tai yra karinė aviacija nuolat evoliucionuoja. Kiekviena nauja iteracija, kiekvienas naujas modelis, kiekvienas naujas lėktuvas yra kažko tai geresnis, ypatingesnis, greitesnis negu prieš tai buvęs. Standartiškai tai liečia lėktuvų kovinės savybės, tai yra kiekvienas naujas, sakykime, naikintuvas gali skristi greičiau, manevruoti geriau ir irgi greičiau negu prieš tai buvęs, nešti daugiau ginkluotės, turėti galingesnį radarą ir matyti toliau esantį priešą. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir panašiai. Tai yra kiekviena savybė lėktuvo naujoje iteracijoje, naujame modelyje, kuris atsiranda, yra geresnė, stipresnė ir galingesnė ir labiau pritaikyta, sakykime, naikinti priešą. Tai, na, ta evoliucija vyksta realiai nuo tada, kai pradėti yra naudoti karo lėktuvai, ten nuo pirmo pasaulinio karo laikų ir iki šiol jinai vienai ar kitaip tęsiasi. Kitas dėsnis, kita taisyklė, kuri
kur egzistuoja karinė aviacija, yra tai infliacija. Problemėlė yra tame, kad kadangi tos savybės lėktuvų nuolat gerėja, jie darosi galingesni, greitesni ir panašiai, jie kartu darosi brangesni. Tai yra kiekvienas sekantis naujas, sakykime, šiuo atveju naikintuvas kainuoja kelis kartus brangiau, negu kainavo prieš tai buvęs, netgi įskaitant infliaciją. Tai jeigu taip pažiūrėt, ar ne, F-22, vienas iš pagrindinių amerikietiškų naikintuvų šių laikų, kainuoja vos ne porą dešimčių kartų daugiau, negu ten koks nors Vietnamo karo laikų F-4 kainavęs tais laikais. Čia be infliacijos iš jūs kainavo tuo metu apie 5 milijonus, nu dabar jau gerokai daugiau taip pridėjus infliaciją. Bet vis dėlto galima matyti, kad ne, lėktuvai brangsta ir brangsta ir brangsta, na, atitinkamai dėl tos infliacijos jų kiekiai darosi mažesni ir mažesni ir mažesni. Ten kokį nors antro pasaulinio karo laikais bombonešiai buvo naudojami formuotėm iš ten šimtų ir kartais tūkstančių, tam, kad sunaikint kažkokius tai taikinius. Šiais vaikais tam kokių nors B2 naujausių bombonešių amerikiečiai vos kelias dešimtis yra pasidarę, na ir jų kaip ir iš principo užtenka pilno maštabo karui ir beveik visko, ko yra norima sunaikinimui. Tai vystantis galimybėms, gerėjant technologijoms, lėktuvai darosi geresni ir jų reikia tiesiog mažiau, bet na, kartu labai labai smarkiai auga jų kaina. Trečia taisyklė egzistuojanti kariniai aviacijoje yra tokia unifikacija, panašėjimas, jungimasis. Ir tai yra susiję su to, kad kiekvienas sekantis naujas atsiradęs karinis lėktuvas, jis gali atlikti daugiau. Jis turi daugiau funkcijų, turi daugiau galimybių, na ir dažniausiai pakeičia kelis modelius egzistavusius seniau. Vienas iš tokių akivaizdžiausių pavyzdžių, tarkim, yra F-35, naujausias amerikiečių naikintuvas pakeitęs ten 4-5, gal net daugiau pasenusių lėktuvų modelių, kurios dabar po truputį išiminė iš apyvartos. Ir daug kas to pasibaisėjo, iš tiesų, kurie net rimti karo apžvalgininkai sako, kad na, kaip taip galima, vienas čia modelis pakeičia viską, viena įmonė realiai pradeda kontroliuoti didžiąją dalį, ta, kuri gamina tą lėktuvą, Lockheed Martin kariuomenės, realiai vienintelis tiekėjas, monopolija, baisu siaubas. Na, bet pasižiūrėjus šiek tiek giliau, ta tradicija, jinai egzistuoja vos ne nuo pirmo pasaulinio karo. Tai yra praktiškai kiekvienas atsiradęs naujas karinis lėktuvas pakeisdavo keletą prieš tai buvusių, sujungdavo jų funkcijas ir bendras kiekis skirtingų modelių naudojimų skirtingose šalyse vis mažėjo ir mažėjo ir mažėjo iki to, ką mes praktiškai dabar turim, kai realiai visam pasauliu dominuoja paėmus visas šalis, visas kariuomenės egzistuojančias, koks tuzinas pagrindinių, sakykime, naikintuvų modelių ir dar mažesnis kiekis kokių nors bombonešių. Tai va, yra štai šitos trys pagrindinės tokios taisyklės, trys savybės, kurias turi karinė aviacija pastaruoju metu. Pastaruoju metu čia turiu omeny pastarąjį šimtmetį. Ir, na, atrodo, niekas kaip ir negalėtų jų sulaužyti ir jos yra labai svarbios ir jos reguliuoja viską, kaip veikia ta karinė aviacija. Bet tada atsiranda vienas toks dalykas – dronai. Ir jie, na, taip sakant, padaro nelabai gražų dalyką su visom tom trim taisyklėm. Ir padaro tą patį dalyką su daugybė kitų aviacijos taisyklių. Tai yra iš principo sulaužo tai, kaip karinė aviacija veikia pastarąjį šimtmetį, ko iš jos galima buvo tikėtis, kaip jinai buvo naudojama ir kaip jinai apskritai buvo matoma. Dabar dar dėl terminų. Lietuvoje labai dažnai naudojamas terminas bitvočiai orlaiviai. Man jisai siaubingai, tiesą pasakius, nepatinka, tai yra toks vertinys iš anglų kalbos, bet tiesą net anglų kalboje originaliai unmanned aircraft, na tai nėra bendrai visus bepiločius orlaivius, kaip mes jau suprantame, apibūdinantis terminas, tai yra tik vienas iš daugelio, iš tiesų, kiekvienas kitoks dronas, kiekvienas skraidantis dalykas, kuris neturi savyje žmogaus, turi kitokį terminą, kitokį apibrėžimą ir jų yra gausybė ir įvairiausių. Na ir visus juos, kaip
Lietuvos žiniasklaida dažnai daro vadinant bepiločiais, na, iškyla daug problemų iš tiesų. Pagrindinė problema yra tame, kad na, tie bepiločiai orlaiviai, kabutėse, jie beveik visada turi pilotą, tiesiog tas pilotas sėdi ne lėktuve, o ant žemės ir valdo jį su kokiu nors įtaisu per atstumą. Tai visuotinai šiuo metu praktiškai yra beveik visi šiuo laikiniai bepiločiai orlaiviai yra valdomi pilotų tiesiog nuo žemės. Ir į netolimą ateitį, žiūrint, didžioji dauguma jų lygiai taip pat veiks. Tie, kurie nėra valdomi nuo žemės piloto, jie yra vis dėlto pilotuojami tik tiek, kad dirbtinio intelekto, sąlyginai galima jeigu jį taip pavadinti, kažkokias tai programos, algoritmo, kurie ieško taikinių ar nustato kažkokį tai skrydžio maršrutą. Ir reguliuoja, na, tai tas orlaivis vis dėlto irgi yra pilotuojamas, tik pilotas nėra žmogus. Ir, na, nereikia žiūrėti taip, sakykime, humanistiškai į šitą problemą, ar ne. Mes irgi norim, kad robotai būtų mūsų draugai, todėl neigti, kad robotas gali būti pilotas, na, šiek tiek žiūrint į ateitį, nėra labai saugu. Na ir dar yra tas dalykas, kad didžioji dalis perspektyvų bepiločių orlaivių jie sujungia vienai par kitaip šitus du variantus. Tai yra šiuo metu kuriami modeliai dažniausiai jie turi galimybę būti pilotuojami žmogaus, bet na, kartu turi leidžia tą galimybę, kad ir orlaivis veiktų autonomiškai. Kaip tai atrodo, tai tas angliškas yra terminas man-on-man teaming, tai yra, sakykime, žmogus ir dirbtinis intelektas veikia komandoje. Tai yra žmogus užduoda kažkokią programą, nurodo taikinius, nurodo, ką tas orlaivis turėtų daryti. Na ir tas orlaivis komandas įgyvendina, jeigu kažkokias problemas iškyla, žmogus gali perimti valdymą ar pakeisti tas komandas ar kažką tai pakoreguoti. Tai na, visame tame pilotavimo yra neką mažiau negu pilotuojant paprastą lėktuvą, tai dėl to tas terminas pilotuočiai orlaivis nėra labai tinkamas. Man daug labiau patinka kitas terminas dronai, pagrindė tame, kad jis yra ir visiškai beprasmiškas, tai net nėra vertinys, o toks, sakykime, sugadinimas ir iškreipimas angliško žodžio, bet vis dėlto vien dėl to, kad jis yra taip plačiai vartojamas ir neturi kažkokios tiesiog užkoduotos prasmės, na, jį galima tiesiog kaip skėtinį terminą pritaikyti praktiškai viskam, ką mes įsivaizduojam. Esam dronais ir, na, be kažkokio tiesiog filologinio neišlygų ir problemų ir klausimų, kurie po to iškyla. Tai, na, sakydamas dronai, aš turiu omeny bet kokius orlaivius, tai yra skraidančius aparatus, kurie neturi savyje žmogaus arba bent jau žmogaus, kuris juos tuo metu valdytų. Bet vėlgi čia su daugybė išlygų, nes, kaip sakiau, yra skirtingų variantų, skirtingų valdymo tipų ir skirtingų požiūrių, kaip tai turėtų vykti. Na, bet tikiuosi, bendras toks vaizdas susidarė ir bendrai, kai aišku, ką aš turiu omenyje, kai sakau dronai. Tai va, kaip sakiau, ant tų trijų taisyklių aviacijos, pagal kurias įvystėsi pastarąjį šimtmetį ar ne šiek tiek daugiau, dronai, na, padarė tam tikrą dalyką. Tai yra tas taisyklės iš principo sulaužė. Kaip tai vyko? Evoliucijos taisyklė, na, tiesą pasakius, sulūžo dar prieš atsirandant, ar bent jau smarkiai išplintant šiuolaikiniams dronams. Prieš gal 3-4 dešimtmečius tai iš tiesų atsitiko, kad nauji lėktuvai atsirandantys, žmonės pastebėjo, kad jie ne visada yra geresni už senesnius. Čia yra, tarkim, F-35 atvejais naujausias naikintuvas, kuris kaip ir turėtų pakeisti legendinį visiems žinomą ir linksniuojamą F-16. Bet vis dėlto jis yra lėtesnis už F-16, neša mažiau ginkluotės daugelį režimų, netaip toli skrenda daugelį režimų, yra toli gražu netoks manevringas kaip F-16, ir pagal visas taisyklės, pagal kurias vystėsi aviacija, nes yra realiai blogesnis lėktuvas, net nepaisant to, kad kainuoja ten 4-5 kartus daugiau. Dėl ko, aišku, daug gynybos ekspertų Amerikoje sukilo ant ausų ir pradėjo sakyti, ką čia korupcija ir
ir panašus dalykai, papirko mūsų kariuomenę, prakišo kažkokią nesąmonę ir nugrėžė daug pinigų. Na, problema yra tame, kad kodėl apskritai atsirado tokie lėktuvai, buvo pastebėta, kad tos senosios taisyklės neveikia. Tai, kas seniau buvo išreikalaujama iš lėktuvų, konkrečiai šiuo atveju naikintuvų, nebėra aktualu šio laikiniame kare. Na, ir nėra svarbu, kad jis, sakykime, ten skris kuo greičiau ar apsisuks per kuo mažesnį atstumą. Tiesiog šio laikiniame kare tie manevrai nėra reikalingi, greitis nėra tiek reikalingas, daug svarbiau yra kiti dalykai. Tarkim, galingas radaras, galingi sensoriai, su kurių pagalba anksčiau būtų pastebėtas priešininkas, dalinio nematomumo radarų technologija, kuri šiais laikais visuose naujose lėktuvose naudojama, kad priešininkas tavęs nepastebėtų, duomenų apdorojimo, duomenų dalymosi galimybės ir taip toliau ir panašiai. Tai net nepaisant to, kad tas pagal savo kovinės savybės, sakykime, tas pats F-35 gerokai nusileidžia F-16, kaip parodė begalį eksperimentų ir bandymų, kurie nuolat yra atliekami šiuo atveju Amerikos kariuomeniai realioje kovoje, nors simuliuotoje pratybų metu F-35 standartais, ten dešimtim valgo tos F-16 ir realiai nelabai kažką tai jie gali padaryti. Ten vieną kartą, jeigu simuliuotoje kovoje F-16 numuša F-35 iškart įvairius gynybos ekspertais, iškart atsistoja ant ausų ir pradeda trūbyti, kad va, pagaliau įrodė, kad tai yra prastesnis tas naujas lėktuvas, nors realiai tai yra vienas iš begalės atvejų, kai iš tiesų įvyksta lygiai atvirkščiai. Tai va, evoliucija ji jau kurį laiką neveikia. Nauji lėktuvai nebando, naujose lėktuvose nėra bandoma senas visų lėktuvų savybės padaryti geresnėmis. Kažko tai realiai evoliucionuoti, dažnai kai kurios savybės, kaip šiuo atveju, ten, greitis ar manevringumas yra tiesiog numetomos, nes jos traktuojama, kad jos nėra reikalingos. Na ir į šitą sceną ateina dronai, kurie visą tai pakelia kvadratu. Tie, kas stebėjo Ukrainos karą, na, turbūt pastebėjo žymiausias, žinomiausias orlaivis, ukrainiečių naudojimas nėra koks nors su 27, kuris, na, galingiausias, geriausias naikintuvas, kokį naudoja ukrainiečių oro pajėgos, bet tai yra Bayraktaras, TB2, turkiškas dronas, kurį, na, daug kas apibūdina kaip nelabai, sakykime, šiuolaikinį, efektyvų, gerą ar ten moksliškai pažangų aparatą. Yra tas apskritai aprašymas, kad realiai tai yra vidutinio gerumo sklandytuvas su žoliapjovės varikliu. Ir tai praktiškai atitinka. Tai būtent tas ir yra, aišku, jiems tenai yra gana geros kompiuteris įstatytas, įvairios žvalgybos sistemos, kameros, sekimo prietaisai ir taip toliau ir panašiai, kurie realiai sudaro didžiąją dalį jo kainos, bet realiai kaip lėktuvas pagal savo lėktuvo savybės, nu, jis nėra tiesiog geras, jis nėra šiuolaikinis. Jis nusileidžia praktiškai daugumai tam kokio nors antro pasaulinio karo laikų lėktuvų, kurie tuo metu buvo naudojami. Ir čia tai nėra taikoma vien tik Bayraktarui ir ne vien tik Ukrainos karui. Kokią nors Afganistano kare paskutiniu metu ar kare prieš ISIS, Jungtinės valstijos ir kitos dalyvaujančios šalys, kuo toliau, tuo labiau pereidavo nuo tų galingų, greitų naikintuvų prie tokių pačių dronų naudojimo, kaip ten šiuo atveju MQ-1 Predator, kuris realiai yra analogas Bayraktaro amerikietiškas, jisai buvo daugiausiai naudojamas ir pagrindinis, sakykime, kovinis orlaivis naudojamas ten Afganistano ir panašiai kare, o ne koks nors tas pats F-16. Ir vėlgi F-16, MQ-1 nusileidžia praktiškai viskuo, jis yra ir lėtesnis, ir nelabai kaip manevruoja, ir neturi kažkokių ypatingų gynybos priemonių, ir taip toliau ir panašiai. Bet vis dėlto jisai buvo ir yra toliau naudojamas. Tai va, tai evoliucija kaip ir su dronų pagalba didžiąją dalim pasuka visiškai atgal. Kitas dalykas, ką dronai padaro, tai apverčia aukštyn tą infliaciją, kurią galima buvo pastebėti karinėje aviacijoje. Ir tai yra galima labai lengvai pastebėti, ar ne,
F-35 naujausias naikintuvas kainuoja vidutiniškai priklausomai nuo varianto apie 100 milijonų Amerikos pinigų. Predatorius dronas kainuoja apie 12 milijonų. Beveik 10 kartų mažiau ir čia dar reikia turėti omeny, kad 12 milijonų kainuoja visas ne tik pats orlaivis, bet ir visa infrastruktūra. Tai yra antžeminio ten kontrolės, visokios stotys, kambarėlis, kuriame sėdi pilotas su visa kompiuterinė įranga ir toliau ir panašiai. Tai jeigu tarkim tas orlaivis yra numušamas, prarandamas, tai nėra prarandama visi 12 milijonų. Dalis infrastruktūros lieka ir ją galima tiesiog panaudoti su kitų orlaivių ir kaštai naudojimo ar šiuo atveju praradimo yra gerokai mažesni. Čia kalbant apie amerikietišką techniką, Bairaktaras analogas Predatoriaus kainuoja apskritai apie 5 milijonus, jaugi priklausomai nuo modifikacijos įrangos, kuris sudedama ir taip ir panašiai gali ir gerokai pigiau kainuoti, jeigu netokia gera ant jos sukabinti įrangą. Pagrindinė dėl to, kad jis yra gaminamas ne Amerikoje, Turkijoje, plus gaminamas iš Alibabos ir panašiuose parduotuvėse supirktų dalių, kas irgi smarkiai numuša jo kainą. Tai, na, aišku, jie šitie dronai toli gražu negali, ne viską gali tą patį padaryti, ką koks nors F-16 ar F-35, bet jeigu mes turim konkrečią misiją, kai reikia kam nors numest bombą ant galvos, ką F-35 padaro puikiai, bet Bairaktaras padaro ne ką prašiau, kam mum mokėt 100 milijonų pinigų, jeigu galim sumokėti 5 milijonus. Ir šiandien nekalbant apie apskritai tokius, sakykime, virtuvinius išradimus, kaip nusipirkimą už porą tūkstančių ar net mažiau drono iš Amazono, prikabinimo prie jo granatos, nedidelio mechanizmo, kaip spaudus mygtuką, tą granatą galima numesti. Ir to pačios sprogmens numetimas, tai yra beveik tas pats procesas, kurį mums galėtų padaryti 100 milijonų kainuojantis naikintuvas, yra atliekamas už vos porą tūkstančių ar net mažiau. Tai kaip matot, infliacija čia visiškai nustoja veikti. Ir mes gaunam praktiškai tos pačios misijos atlikimą, tą patį rezultatą, kai kuriais atvejais už gerokai mažesnę kainą. Na ir tas sujungimas, suvienodėjimas visos aviacijos. Kad įsitikint, kad pastaruoju metu tai visiškai nereikia, siūlau atsiversti Wikipedijoje Kinijoje gaminamų dronų sąrašą. Yra vienas įspūdingiausiai atrodančių Wikipedijos puslapių, kokius aš esu matęs. Ten yra sąrašas tiesiog elementariai visų dronų, kurie yra gaminami Kinijoje. Ir ten yra tūkstančiai pavadinimų. Toli gražu ne visi jų turi atskirą savo Wikipedijos puslapį, bet na, daugumą jų galima nusipirkti. Praktiškai visi jie gali būti panaudoti, o didžiulė dalis yra ir naudojami kare, na, ir tarp jų, aišku, yra nemažai keli šimtai vienetų grinai karinių dronų naudojimų ar kuriamų Kinijos kariuomenės. Tai vėlgi nuo to, kad yra vos keletas ten naikintuvų rūšių ar ten bombonešių rūšių naudojimų kokios nors šalies kariuomenės, mes pereinam prie dešimčių, šimtų ar kartais net tūkstančių skirtingų pavadinimų, tai skirtingų variantų ir versijų lėktuvų, kurių kiekvienas galbūt atlieka ne tiek daug funkcijų, kaip tie daugiafunkciniai, sakykime, lėktuvai, kurie buvo naudojami iki šiol, bet ta viena savo funkcija sukurta atlieka neką prašiau. Na ir tai vyksta ne tik Kinijoje, Jungtinėse valstijose, iš tiesų, kadangi gana dažnai tenka rašyti apie naujas programas karinių dronų, kurios yra prasideda vakaruose, Jungtinėse valstijose, Europoje. Man vienu metu buvo labai didelis noras kažkaip jas susisteminti, sukurti kažkokias kategorijas, išryškinti variacijas įvairiausių karinių dronų, kurie yra gaminami arba bus gaminami, kurie yra kuriami, bet tai yra tiesiog neįmanoma. Jų yra
dešimtys, šimtai ir gali būti net tūkstančiai vien ten tose pačiose jungtinėse valstijose. Jie visi yra skirtingi, jie atlieka šiek tiek skirtingas funkcijas, jie visi kainuoja palyginus nedaug ir ten realiai įdėjus kelis milijonus į įkūrimą jungtinių valstijų kariuomenė gali turėti vos kelių metų bėgyje produktą, tai yra nauja drona, kuris sėkmingai ten skris kažkur ir kariaus ir kažką tai bombarduos. Ir tokių programų yra begalė ir, kaip sakiau, visas jos yra skirtingos. Tai vėlgi nuo to, kad viskas vienodėjo ir ten tas pats F-35 keitė begalę kitų lėktuvų tipų, mes dabar vėl turim tokį išsiskirimą šluotą tokią, kai atsiranda begalė mažesnių programų, sukurti bepiločius dronus, kurie atlieka siauresnės funkcijas. Tai štai, kaip prisimenat, prieš tai rodžiau štai šitą skaidrę su skirtingais tipais karinių lėktuvų, na ir gali kilti klausimas, kurios iš tų tipų realiai gali šiais vaikiais pakeisti dronai, ar jau gal šiek tiek pakeičia, na ir kaip galima atspėti, atsakymas yra visus, visiškai visus. Tai yra kai kurios, aišku, gerokai lengviau, ten žvalgybinius lėktuvus, žvalgyba iš dronų atliekama yra jau ne vieną dešimtmetį, ten realiai nuo ankstyvo šaltojo karo laikų dauguma šalių kažkiek tai labai minimaliai tos dronus naudoja. Na, šiais vaikais praktiškai naujų žvalgybinių pilotuojamų lėktuvų niekas ir nekuria, jos visiškai yra pakeitę dronai ir toliau dar labiau keis ir dar labiau šitas dalykas populiarės. Kaip minėjau, Baraktaras, Predatorius ir visi kiti realiai smarkiai užima atakos lėktuvų vietą, jų atsiranda daugiau ir skirtingų ir įvairiausių. Na ir tai, aišku, yra susijęs su to, kad atakos lėktuvų pati funkcija buvo labai pavojinga, tai yra reikia priskristi arti prie priešo, numest jam ant galvos kažkokią tai bombą. Kam rizikuoti pilotų, jeigu galima, kaip sakiau, paimti sklandytuvą su žoliapjovės varikliu, kad ir jį ir numuš, bet tai palyginus nedidelis praradimas, lyginant su ten dešimtim ir šimtais milijonų, kurios kainuoja normalus lėktuvas. Su bombonešiais lygiai tas pats, tai reikia tiesiog sukurti droną, kuris skrenda šiek tiek toliau, yra šiek tiek didesnis ir problema ištesta. Su naikintuvais yra gana sunku, bet vis dėlto yra praktiškai kiekviena civilizuota, sakykime, šalis. Šiuo metu kuria ar jau beveik bando dronus, kurie realiai gali atlikti beveik viską, ką gali atlikti naikintuvas. Tai tarkim yra Amerikoje, tai žymi Skyborg programa. Pastebėjau, kad iki šiol nepadariau ne vienos nuorodos į fantastiką, tai na va štai kažkas pasižiūrėjo Star Trek ir jiems labai patiko ir pavadino bepiločio naikintuvo kūrimo programą Skyborg. Labai taip, sakykime, širdį paglosto. Bet Kinijoje, Rusijoje, nekalbant jau Europoje, skirtingose šalyse panašios programos yra vystomos, kurio rezultatas yra realiai dronų, kurie gali atlikinėti naikintų funkcijas. Na ir transportiniai lėktuvai yra sudėtingiausia, gal yra keletas bandymų, yra keletas projektų tokius sukurti, bet kol kas artimiausia, ką iki transportinių karinių lėktuvų artimiausius transportiniam kariniam lėktuvom dronus yra sukūręs Amazonas ir panašios firmos, na, tarkim, Rusijos pašto vienas buvo, tikriausiai daugam yra matytas gifas bombonešis sukurtas, kuris numeta savo krovininį ten, kur reikia ir galbūt kažkam ant galvos. Tai su to yra gana sudėtinga tiesiog dėl to, kad pakelti daiktą ir nuleisti į vėl, kol kas dronui nėra taip jau labai lengva, bet kada nors tai vis dėlto artimiausioje ateityje, greičiausiai per artimiausią dešimtmetį ar porą, ir šitas dalykas išplis, ir mes turėsim pilnus nepilotuojamus transportinius lėktuvus ir jie bus greičiausiai gana plačiai naudojami. Nepaisant visko šito, dronai ne tik taip tiesiogiai pakeičia egzistuojančius karinių lėktuvų tipus, jie sukuria naujus, kurių iki šiol niekas nelabai įsivaizdavo, tai yra naudojantis bepiločiais orlaiviais galima atlikti misijas, galima atlikti funkcijas, kurių
iki šiol niekas netlikinėjo. Na ir čia vėlgi Ukrainos karo atvejs, bet realiai ukrainiečiai toli gružų nepirmėjai, kurie pradėjo tai naudoti. Čia jau dešimtmetis realiai nuo pirmą kartą tai buvo plačiai pastebėta, kai įsiplėskė Sirijoje pilietinis karas, kad na, kareiviai tiesiog nusipirka iš Alibabos ar Amazono civilinį droną ir karo metu jį skraidina virš mūšio lauko tam, kad matytų, kur yra priešas, atlikinėtų tokio labai nedidelio atstumu, labai greitą žvalgybą. Tam visiškai nereikia ten kelti kažkokią tą žvalgybinę lėktuvą, išskraidinti jo šimtus kilometrų, rizikuoti, kad jį numuš ir panašiai. Porą šimtų dolerių, nedidelis civilinis droniukas. Šiuo metu ten Ukrainos, tarkim, kariuomeniai kiekvienas vos nedalinys, kiekviena nedidelė karių grupė ten turi tokius dronus, juos pilnai naudoja ir jie na, velniškai praverčia, ko anksčiau tiesiog negalima buvo įsivaizduoti. Tai yra dar prieš ten 2-3 dešimtmečius karyba, kurioje kiekvienas nedidelis kariavių dalinys turi tokio galingumo žvalgybinę įrangą, na tiesiog tai nebuvo įsivaizduojama. Tada, tarkim, mes įsivaizduojam tos nedidelius komercinius dronikus, paimam juos, prikabinam prie jų kažkokį nedidelį sprogmenį, ir mes turim bombonešį, kuris kainuoja porą šimtų pinigų, kurį visiškai nėra baisu prarasti, nes jo niekas nepilotuoja, nereikia ten treniruoti dešimtmečiais piloto aso, kuris po to, kai jį numuš, bus visiškai prarastas ir panašiai. Tai ne tik tokia nedidelio atstumų labai greitai žvalgyvo, bet ir bombardavimas įvyksta. Ir kiekvienas nedidelis kareivių dalinys turi galimybę atakuoti priešininką visiškai naujų būdų, kurio iki šiol niekas net neįsivaizdavo. Ir šita funkcija yra atliekama, tai yra daroma ne tik tokiu namų gamybos būdu, įvairiausios pasaulio kariuomenės šitą implementuoja šiek tiek technologiškiau. Daug kam turbūt matytas Switchblade dronas, kuriuos keletą šimtų tokių amerikiečiai pristatė Ukrainai kaip karinę paramą. Na, tai taip vadinamas baražuojantis sviedinys, turbūt taip lietuvių kalba išvertus. Realiai tai yra raketa ar artilerijos sviedinys, kurį tu paleidi į orą, jisai priklausomai nuo autonomiškumo lygio arba pats susieško priešininką, arba jam nurodė, kur yra priešininkas, na ir jisai smenga jį ir tą priešininką susprogdina. Tai toks visiškai kitoks karybos būdas, kokį mes galėjome įsivaizduoti, kai galima įsivaizduoti, ne, esi kareivėlis, sėdi savo apkase, priešininko nematai, jautiesi saugus. Na ir tada toks vadarykis, kai staiga atskrenda iš už kelių kilometrų, sminga ir tavęs nelieka. Tai vėlgi, naujas karybos būdas. Kažkas tai, ko iki šiol visiškai nebuvo ir kas atsirado tik tai dronų pagalbą. Kitas variantas, ko irgi seniau niekas nelabai įsivaizdavo ir kuris gal šiek tiek dažniau pasitaikydavo mokslinėje fantastikoje, tai yra taip vadinami lojalūs vedamieji, loyal wingmen, tai yra dronai, kurie seka paskui lėktuvą ir padeda jam atlikti jo funkcijas. Labai dažnai matomas dalykas ten Star Warsuose, Warhammeryje ir taip toliau ir panašiai. Ir realiai praktiškai visos pasaulio kariuomenės šiuo metu dirba prie to dalyko implementavimo. Tai yra kuriami lėktuvai, kurie skristų toje pačioje grandyje, toje pačioje formuotėje su pilotuojamais lėktuvais. Na ir jeigu seniau, sakykime, prieš kelis dešimtmečius standartiškai, na ir netgi dabar misija vykdyti išskrendant 2 ar 4 naikintuvai, tai yra didžiulė tikimybė, kad po kelių dešimtmečių skris ne 2-4 naikintuvai, bet vienas naikintuvas ir saujelė 4-5-6 dronai, kurie realiai užims vietą pilotuojamų lėktuvų ir bus tokia pusiau autonominė, tai yra autonominė, tai yra atlikinės funkcija, kurią nurodys pilotas sėdintis tame viename pilotuojamame lėktuve.
Na ir dar vienas dalykas, kad mes realiai nelabai galim įsivaizduoti, kas bus toliau, nes vis atsiranda naujų funkcijų, vis atsiranda naujų galimybių, kurias atveria bepiločiai orlaiviai. Nežinau, ar kam yra iš klausančių tekę matyti filmą pavadinimu Slaughterbots. Tai yra toks trumpametražės filmukas, skirtas jūs visus išgąsdinti tuo, ką gali padaryti dronai, jeigu pateks į kažko, ko nereikia rankas. Šiuo atveju to filmo siužetas yra toks, kad yra sukūriami nedideli delno dydžio droniukai, į kuriuos įvedus žmogos duomenis, tai yra, pavyzdžiui, nuotrauka, jie nuskrenda ir įsirėžia tam žmogui į galvą, jau žudydami. Šiuo metu tai nėra labai įmanoma, tai yra dar tiek pažengusio dirbtinio intelekto mes nelabai turim, bet tikrai galima matyti kelių dešimtmečių bėgyje kažką panašaus įvykstant. Kas dar įvyks kelių dešimtmečių bėgyje, niekas net nežino, kokias dar funkcijas galės atlikti nepilotuojami lėktuvai ir kokias galimybės jie atvers kariuomenėje. Taigi, visa tai gali atrodyti ganėtinai baugu. Ir čia norėtųsi prieiti prie to pagrindinio, sakykime, klausimo. Tai ar turint omeny tai, ką pasakiau, dronai mus visus nužudys? Tas klausimas yra tikrai svarbus ir daug kas jį užduoda. Ir gana daug dėl viso to, ką papasakojau, galima matyti tokio, sakykime, skepticizmo, vos ne panikos ir skatinimo, kaip visada būna paprasčiausia, visą tai tiesiog uždrausti. Pirmiausia, tą skatinimą, aišku, kursto mūsų visų mylimą ir garbama fantastika. Gerai ir tai ar blogai palikus spręsti kiekvienam ir kiekvienam patiems. Bet vis dėlto tas įvaizdis roboto, tai yra kažkokio tai dirbtinio kūrinio, technologinio dalyko, kuris eina ir žudo žmonės, jis yra ganėtinai įaugęs mums į sąmonę. Jis atrodo įprastas, matytas, kiekvieną kartą, kai visi išgirsta apie naują kuriamą karinį droną, kažkokią naują technologiją, autonominę, kuri yra skirta kariauti, mums į galvą pirmiausiai ateina įvairius distopiniai, apokaliptiniai vaizdeliai iš matytų filmų, skaitytų knygų ir žaistų žaidimų. Ir kilo iš kart pasipiktinimas ir noras pasakyti, kad siaubas, baisu, gal užteks, nenorim prisižaisti ir tikriausiai prisižaisim, jeigu tęsim ir darysim visą tai toliau. Į tai galima žiūrėti iš kelių pusių. Galima žiūrėti technooptimistiškai, sakant, kad ką jau padarysi, mes jau išleidom džiną iš butelio, problema yra. Ir tai, kas jie išspręs, tai tik tai tolesnis tos technologijos vystymas, galbūt suvokimas, kaip jinai veikia. Galima žiūrėti pesimistiškai, nusipirkant bunkerį. Galima tiesiog sakyti, uždraudžiam ir bandyti protestuoti prieš šitos dalykus ir panašiai. Aš į tai siūlyčiau pažiūrėti šiek tiek dar kitaip. Kas iš principo yra dronai? Kas yra bepiločiai orlaiviai? Ir čia aš pirmiausiai kalbu apie orlaivius, nes nadėja aš visiškai neišmanau apie bepiločius tankus ar ten šunis nešiojančius kulkosvaidžius ar dar kažką panašaus. Aš tik galiu įsivaizduoti, kad tai yra iš panašios srities, bet pats su tuo nesu baisiai daug susidūręs. Bet vis dėlto. Dronai tai yra technologijos naudojimas kažkokiu naujų būdu. Technologijos, kuri leidžia per atstumą be žmogaus įsikišimo kažką sudaužyti. Tai yra padaryti kažkam kažkokią žalą.
Na ir iš principo aš čia sakyčiau, kad pirmieji dronai, kurie kariniai dronai egzistavo pasaulyje, na, atsirado prieš daug, daug tūkstančių metų. Tai buvo vilkdobės, tai buvo įvairiausi spastai, skirti ką nors sužaloti per atstumą be žmogaus įsikišimo. Vėliau atsirado minos, jau 19 amžiuje, kurios leisdavo tai padaryti efektyviau ir paprasčiau. Per antrą pasaulinį karą atsirado įvairios raketos, kurios, na, jau visiškai praktiškai priminė šiuolaikinius dronus, tai yra įvedė taikinio koordinatės, jinai nuskrenda ir jį sunaikina. Per šaltojo karo metu tos raketos buvo visiškai ištobulintos, tai yra atsirado tikrai pakankamai efektyvus, pakankamai geri pirmieji dronai, kurie galėdavo atlikti įvairiausias misijas, ar tai būtų žvalgyba, ar bombardavimas, ar kažkas tai. Ir visa tai vyko prieš bene 100 metų. Tai yra kažko konceptualiai naujo mes su šio laikinė tą dronų, sakykime, revoliuciją neišrado. Tai buvo nuosekus tos pačios technologijos tobulėjimas. Kol mes nesukursim, sakykime, to buvo dirbtinio intelekto, kuris visiškai atstoja žmogų, na, mes realiai neturėsim kažkokio esminio žingsnio, nes tas algoritmas, kuris dabar yra suvedamas, sakykime, į Bairaktarą ar kažkokį tai panašų droną, kad jisai sunaikintų kur nors esantį žmogų, na, jis nebaisi daug, ko konceptualiai skiriasi nuo dobės iškasimo ir baslioje įsmėgimo, kas irgi kažką tai sužalos. Pasižiūrėjus į šiuolaikinius dronus realiai kaip į testinumą, anksčiau egzistavusių konceptų iškyla tada klausimas, tai ką čia reikėtų uždrausti, prieš ką čia reikėtų kovoti, kur reikėtų nubrėžti tą raudoną liniją. Nuo kada toks ginklas iš tiesų pasidaro baisus. Nes, na, man vilkdobė irgi yra pakankamai baisu, aš tikrai nenorėčiau ant jos pasimauti ir kažkur miške sėdėdamas nukraujuoti. Ir vėlgi, konceptualiai tai yra nelabai smarkiai mažiau baisu, negu tai, kad kažkas man iš drono numes ant galvos bombą. Tai štai, vienareikšmiško kažkokio atsakymo į tai neturiu. Manau, kad ką geriausia mes galim padaryti su viskuo tuo, tai šviestis, suprasti, kas tai per technologiją, kaip jį veikia, kaip jį yra naudojama ir kuo jį iš esmės keičia tas technologijas, kurias mes naudojame iki šiol. Tai va, ar dronai mus visus nužudys, nežinau, nemanau. Nebent jūs esat vargšas rusų kareivis, kuris šiuo metu sėdi Ukrainoje kažkur tai kase. Tokiu atveju sėkmės jums. Ir turbūt tiek. Dėkui už dėmesį ir jeigu turit klausimų, mielai juos išklausyčiau. Ačiū, Valiau. Taip, tarsi paraginsiu žiūrovus, kad nedvejotų uždavinėti klausimus. Na, aš pradėsiu nuo pirmo klausimo. Tai teko skaityti apie tai, kad kai kurie dronų naudojimo karyboje kritikai, kalbant apie tokius orlaivius, kurie nėra taip visiškai bepiločiai, bet kurie per nuotolį valdomi, jie kritikuoja šitą konceptą, kad tada pilotui viskas čia pasidaro vos ne kaip kompiuterinis žaidimas ir nebelieka empatijos, plus vis tiek matymas vaizdo per kompiuterio ekraną nėra toks geras, kaip matymas iš piloto kabinos. Dėl to kyla visokių katastrofiškų klaidų rizika, kaip kad bombos numetimas ten ant civilių gyventojų, o ne ant karinio taikinio ir panašiai. Ką pats manai apie tokios kritikos pagristumą ir tokios situacijos pavojų? Labai geras iš tiesų klausimas ir tikrai vienas iš esminių kylančių dėl turint omenyje visą šitą sritį. Iš vienos pusės vėlgi taip yra lengviau numesti ant civilio gyventojo tą bombą ar mažiau empatijos iškyla, bet
jeigu paskaitysim, sakykime, iš Pirmo pasaulinio karo laikų artileristų atsiminimus, kurie sėdė 20 km už fronto linijos, patraukė už rankinėlės, išlėkė sviedinys iš patrankos ir kažkur kitapus fronto sunaikina kažką, ar kareivius sėdinčius apkase, ar civilių namą, į kurį yra pataikoma, ar apskritai net nežinoma ką. Aš nepasakyčiau, kad konceptualiai tai labai smarkiai skiriasi. Tas nuotolis, jis buvo visada. Jis pradėjo aukti nuo tada, kai mūsų tolimi protėviai suprato, kad nebūtina su akmeniu kažkam trenkti į galvą, bet tą akmenį galima mesti. Paskui jį galbūt galima mesti užsislėpus paslapčia, galima numesti iš didesnio aukščio, kur kažkas tavęs nematys. Paskui galima galbūt jį paleisti ne tik iš rankos, bet ir iš kažkokios vaizdyklės. Tas akmuo augo. Na, ko mes dabar turim balistinės raketas ir įvairius panašius dalykus, kurie vėlgi nelabai skatina empatijos žmonėms, kurie paspaudžia raudoną mygtuką. Tai va, tai konceptualiai tame nieko, žinokit, ir manau, neįvyko. Tiek, kad keičiasi kiekis, aišku, kai yra kariaujama beveik vien tik ar pagrindę dronais, kaip dažnai kai kuriuose konfliktuose esančiuose šiandien. Tai tiesiog kiek žmonių, kuriems tos empatijos galėtų prireikti, pasikeičia. Bet vėlgi pažiūrėjus į konfliktus, nepasakyčiau, kad tie, kurie kariauja ant žemės, užima kažkokius tai miestus ir ten turi tvarkytis su civilio populiacija, kad jiems tos empatijos labai dažnai yra tiek, kiek reikia. Nežinau, ar atsakiau. Ačiū. Kitas klausimas yra toksai, apibendrinant praeitie, na, lik šiol iki tų dronų atsiradimo, visada aviacija buvo tokia, kad žmogus sėdi piloto kėdėje ir žmogus valdo. Dabar tas pereina į nuotolį, vadinasi, atsiranda komunikacijų sistemos tarp piloto ir skraidančio aparato. Ir tas sistemas, ypač kuo sudėtingesnės jos darosi, jos, na, kaip ir darosi vis sudėtingesnės, tuo jas atsiranda daugiau galimybių kaip nors nulaužti. Nenulaužiamų sistemų nėra. Tai klausimas, ar tai gali reikšmingai pakeisti karybą. Tas pavojus, kad va, tavo dronas bus nuhakintas ir galbūt atsuktas prieš tave. Tai iš principo tai pakeitė karybą jau tada, kai dronai atsirado iš pat pradžių. Nes tai yra klausimas, kurį žmonės pradėjo uždavinėti senai, jau tada, kai pirmi ten žvalgybiniai dronai pradėjo veikti, o jie pradėjo veikti šaltojo karo laikotarpiu ir jos bandymai kažkaip tai perimti jų signalus, ar jos kažkaip tai paveikti atsirado irgi tada. Tai visa, sakykime, elektroninė karyba toli gražu nėra naujas vokas, viskas, kas šiais laikais pasikeičia, tai yra kiekis. Tai yra mastas, platumas viso to. Ir vėlgi tai irgi bandoma atsakyti yra masto kategorijom, tai yra bandant iš principo kažką tai smarkiai keisti. Na ir keičiama iš tiesų yra daug ir nuolat, tai yra net ir dabar Ukrainoje mes galime matyti didžiulę evoliuciją, kuri vyksta būtent elektroninės karybos srityje. Tai yra naudojami naujesni ir naujesni prietaisai, ar net tie prieš duos, atrodo, kelis mėnesius buvo renkami pinigai ne lietuviškiam priešdroniniams elektroniniams šautuvams, kurie ten pasiūstų trukdžius ir nutupdytų tos dronus. Realiai tie šautuvai paseno jau labai greitai, ten, jei ne savaičių, tai bent kelių mėnesių bėgė, nes tiesiog buvo modifikuojami signalai priešininko ir bandoma kažkaip tai pagerinti tos egzistuojančius dronus, kad jie atsilaikytų nuo prieš tos trukdžius. Ir na, ta evoliucija įvyksta nuolat. Vienas iš dalykų, kurie iš tiesų labai įdomus ir kurie yra daromi, tai tas vadinamas komandinis žaidimas, teamingas tarp žmogaus ir nežmogaus. Tai kai žmogus yra pastatomas kuo arčiau, kad turėtų tiesioginę kontrolę kuo betarpiškesnę dronų. Tai sakykime, jeigu mes turim taikinį, pasiunčiam iš kito pasaulio galo keletą dronų, kad jį sunaikintų, ir tie dronai yra nulaužiami, mes nieko realiai negalim prieš tai padaryti.
Bet jeigu tarp tų dronų skrenda vienas pilotuojamas orlaivis, kuris turi tiesioginį labai artimą ryšį, ar lazerio, ar įvairiausios technologijos yra svarstamos, kokia nors kryptinė antena, kuri bendrauja su tais dronais, na, jisai turi daug, daug daugiau galimybių įsikišti ir perimti tą komunikaciją atgal ir neleisti, kad tai būtų sutrikdoma. Tai iš dalies šitas klausimas ir šita problema vėlgi gražina žmogų į mašiną ir gražina šiek tiek žmogiškumo vėl į karą, kuris galėtų atrodyti būt žmogintis ir vis vien tik tarp robotų vykstantis. Bet vėlgi yra įvairiausių technologijų, kaip sakiau, kryptinės ryšio priemonės, kurios smarkiai sumažina tą galimybę kažkokio nuolaužimo bendravimas lazerių pagalba ir panašiai, kurios kuriamos yra kažkiek tai naudojamos šiais laikais. Ir tai yra dalis to, sakykime, evoliucijos dronų, kurie vyksta jau ne vieną dešimtmetį. Okay, ačiū. Dar vienas klausimas. Kare Ukrainoje, ar bent jau jo pradžioje, ryškų vaidmenį suvaidino civiliai dronų operatoriai. Iš esmės, žvalgybė. Mm-hmm. Buvo kelios istorijos, kaip tiesiog civiliai, man atrodo, net moksleivis vienas buvo, kuris naudodamas civilinius dronus padėjo Ukrainos kariuomenėje. Kokia tikimybė, kad tai atsikartos ir kitose artimiausiose kariniuose konfliktuose? Tai yra, jei kažkada sovietmečių mokyklose buvo rudimentinis karinis parengimas, ar šiais laikais nereikėtų inicijuoti bazinio drono operavimo kurso? Labai įdomus klausimas. Aš manau, kad anksčiau ir vėliau tai kažkiek atsitiks ir na, čia nenoriu kažko prikarksėti ar atrodyti kaip... Žodžiu, aš manau, kad kažkoks operavimas dronais ar bent jau panašiais aparatais kada nors netolimoje ateityje bus įtraukiamas, ar jeigu ne į mokyklos kursą, tai į kažkokius tai panašius kursus ir netai pasidarys vis labiau ir labiau einamų dalykų. Tai yra paplitusių dalykų, kurio bus mokoma, kurį mokės dauguma žmonių, panašiai kaip kompiuterinis raštingumas šiais vaikais. Čia yra vienas tik tai, viena baigtis ir vienas variantas, kitas, aišku, variantas yra tas, kad kuo toliau tuo valdyti tuos dronus yra paprasčiau. Interfeisai yra kuriami vis geresni ir geresni, intuityvesni ir intuityvesni. Na, tai toks gal utopinis šiek tiek pavyzdėlis, bet ar ne, trijų kūnų problemoje, ten yra aprašomas atvejis, kaip tolimoj ateity, žmogelis ateina, įsėda į ten tarp žvaigždinį erdvėlaivį kovinį ir, na, visiškai nemokėdamas nieko, nežinodamas apie erdvėlaivį valdymą, gali jį pilnai valdyti, nes tiesiog yra ant tiek pažangios technologijos, ant tiek patogus ir lengvas tas interfeisas, kad net totaliai nieko nemokančiam žmogui iš kartais, kas pasidaro aišku. Tai ta kryptim irgi kažkiek yra judama, na, yra tos dvi skirtingos kryptys, ar ne, paprastėjimo, valdymo ir kartu mokymo, sakykime, populiarėjimo šito kaip dalyko, na, jos kažkiek tai viena kita papildo ir darosi panašesnės. Tai va, tai manau, jos dvi padės šitą problemą išspręsti ir tikrai labai netolimoje ateityje plintant įvairiausiams dronų tipams mes šitai pastebėsim, kad civiliniai operatoriai nebaisiai daug skiriasi nuo karinių. Tada pratęsant dar šiek tiek tą moralinių klausimų temą susijusią vėlgi iš tokių košmarinių scenarijų, kurios piešia kai kurie kritikai, yra toksai toli gražu ne tik apie dronus, apie visokią autonominę ginkluotę, kad kuo daugiau sprendimo laisvės ar veiksmų galimybių yra paliekama būtent autonominėms sistemoms, tuo daugiau šansų yra, kad tai pereisi tokią mirties spiralę vystimosi, kad
viena konflikto pusė įgyja tokią, naudodama tokią sistemą, įgyja pranašumą, nes jos gali priimti sprendimus greičiau nei žmonės, kita pusė irgi priversta tą patį daryti ir taip toliau, kol galiausiai prieinam iki tokio apokaliptinio scenarijaus, kad tiesiog kariauti ima realiai robotai vieni su kitais ir žmonės net ir norėdami nebegali jų išjungti ir sustabdyti tos ginkluotės eskalacijas. Kaip manai, ar tokiose baimėse yra kiek nors pagristumo, ar tai yra visiškai tik tai toksai košmaras nerealistiškas? Ja, nežinau kaip jums, bet man scenarijus, kur kariauja robotai, o žmonės lieka gyvi, sėdi ir vis tai žiūri, atrodo ne distopinis, bet netgi labai utopinis, nes ne vis dėlto man žmogaus gyvybė atrodo brangesnė negu roboto. Na, čia priklauso nuo... Kas mums atrodo, manęs už tai nenulinčios. Kaip baisiai tie robotai kariauja, sakyčiau. Ta prasme, ar tos jų kovos žudo tik tai robotus, ar jis žudo viską aplinkui? Tiesa, bet vėlgi čia iš vienos pusės yra tas dalykas, kad nerealiai, gerai, turint omeny karą, kaip mes jį įsivaizduojam, po tos masto konfliktą tarp valstybių, nėra baisiai didelio skirtumo, ar žudo robotai, ar žudo žmonės, kaip ir daugelį atvejų kažkokio karinio tikslo misijos įgyvendinimas, pasiekimas. Jis labai dažnai, net ir žmogui, yra svarbesnis už civilių gyvybės ar panašiai. Tai įsivaizduojant brandolinio karo scenarijų, na, tikrai žmonijos sunaikinimas yra dalykas, kurį žmonės padarytų, ne robotai ir tiesiog imtų ir padarytų. Tai nereikia būti ne žmogum, kad tu priimtum tokį sprendimą. Na ir dėl to man tas atrodo šiek tiek įsivaizdavimas, kad tai dirbtinio intelekto pajungimas tam žmonių naikinimui iš principo kažką pakeičia, kad iš principo nužmogina karą ir priartina tą skainėto scenarijų. Na, man jis atrodo šiek tiek galbūt pernelyg humanistinis, pernelyg tokio įsivaizdavimo, kad žmogus turi, iš esmės yra kažkuo skirtingas, ar neturi ten sielą ar kažką tai tokio ir didesnė vertė ir dėl to prima teisingesnius sprendimus negu dirbtinis intelektas. Na, man tai atrodo vėlgi kažkiek naivoka. Iš kitos pusės, žiūrint, kaip dažnai yra, na, neturime dirbtinio intelekto dabar. Tai nėra dirbtinis intelektas, tai yra kažkokie algoritmai, kurios parašo programėlis ir panašiai. Ir mes greičiausiai dar gana ilgai neturėsim pilnai normalaus dirbtinio intelekto, kuris priiminėtų savo sprendimus, o ne tuos, kurie jame yra vienokio ar kitokio būdu užprogramuoti. Tai jau vien dėl to, ta automatizacija, jinai yra gana kontroliuojama šiuo momentu ir tikrai artimiausiai nuspėjamoje ateityje. Ir tokio visiško skaineto scenarijos tikrai labai sunku yra įsivaizduoti. Dėkui, nuraminai šiek tiek. Ir dar vienas turbūt paskutinis jau klausimas. Prieš dešimtmetį ar panašiai visame pasaulyje buvo smarkiai išpopuliarėjusios pirmo asmens perspektyva valdomų dronų lenktynės. Ta stipriai rėmė Saudo Arabiją. Prizinis fondas jų renginių siekdavo virš milijono dolerių. Taip jie tikėjosi pritraukti inovatorius ir inovacijas. Bet dabar šita sporto šaka, galima sakyti, visiškai nunyko, atrodo, kad visame pasaulyje. Kodėl? Gal verta būtų sugražinti tokias akcijas? Kaip, tikrai nežinau, dėl ko jie smarkiai nunyko, bet aš įtariu, kad pagrindė ją vis dėlto ne kažkoks tai, ten, sakykim, ypatingas dalykas nužudė, o elementariausiai COVID-as, kuris daugybę sporto šakų beveik pribaigė. Ar jis sugrįš, ar ne, nežinau, bet įtarčiau, kad anksčiau ar vėliau atsiras, jeigu ne, tai kažkokios kitos panašios rungtynės sporto šakos, kurios užims jos vietą ir bus vėlgi susijusios su naujom technologijom, dronais ir panašiai. Yra daugybė kitų, beje, ir įdomesnių netgi ar ne,
lenktynės, kuriuose varžosi nepilotuojami automobiliai, manau, kad ir pilnai autonominių orlaivių varžybos. Gal net nenustepčiau ir dabar vyksta, tiesiog nežinau. Kažkas atrodo tiesiog kaip dalykas, kurį kažkas jau yra pabandęs, nors niekada ir nepastebėjau, kad tai vyktų. Tai tokie dalykai tiesiog atsiranda, išnyksta dėl įvairiausių priežasčių ir vėl grįžtam prie to paties droninio raštingumo, manau, tas populiarėjimas tokių, jeigu ir ne visai tokio platformo, bet panašių sportų sugrąžinimą tikrai, tikrai lems artimo metu. Ačiū, na kągi, atrodo, klausimai baigėsi. Taigi, dėkui Valiau ir už pristatymą ir už atsakymus. Na, o Kavinė Fantastiška šiam kartui jau ir atsisveikina. Kitą mėnesį bus vėl kitas susitikimas, vėl kažkada į mėnesio pabaigą, taip kad sekite mūsų tinklalapį, tai yra Facebook'o puslapį, ir sužinosite pirmieji, kada tai vyks. O kol kas linkiu gero savaitgalio ir gero vakaro. Iki!